Na ką, bandom tada tą tepalo filtrą. Gana nesunkiai. Štai čia yra, tik nesumaišyti. Šitas galas buvo apačioj, šitas viršuj ir viršuj jisai suka tepalo siurblį, o apačioj jisai suka paskirstytoje pertraukėje. Vienas prieš užšaliminis tas kamštis yra ištekintas iš, nežinau ko, gal iš aliuminio ar iš ko. Kiti originalus, vienas uždažytas, kitas šiek tiek uždažytas, bet va čia jau kažkas tai bandyta jį išmušti. Kitoj pusėje. Kitoj pusėje. Kažkokie jie. Nu ką, bandom tada mes tą pirmą stūmoklį pasistatyti patogiau. Ir atsisukti. Indeklas liko apačioj. Kažkodėl tai. Na, aš labai nesu didelis specas, bet man tai čia jisai labai gražiai. Aš sakyčiau, kad čia jisai gal net visiškai naujas. Aišku, čia turbūt švarumo nepakanka, taip kaip aš įdėjau su skuduru pašluostės, bet dabar, kad nesusimaišytų. Na ką, pirmas stūmoklis. Jeigu ne tos rūdys, tai sakyčiau visai gražus jisai būtų. Na, va čia va kažkoks tai va negerumas yra. Aš tai sakyčiau, kad čia jisai tik įdėtas. Nematau jokių žymių, jokių trinimusi, jokių nieko aš nematau. Pabandysiu dabar išimti antrąjį stūmoklį, tą, kuris daugiausia problemų. Na, sakyčiau, kad šitie indeklai kažkokie tai stebuklingai gražus. 5. Teisingai 5. Čia taip švaru viskas. Nežinau aš. Ar čia reikia ką nors daugiau daryti. Nu ką, bandom dabar jį.
nepakankamai pasuktas. Šitaip. Viską čia pabiškiai išmoksim. Čia ne. Čia ne tas, kur blogasis. Čia yra 5 cilindras. Tai su juo ten viskas gerai buvo. Na, yra vienas kitas pabraižymas. O čia va yra. Va. Pirmam indekle matosi kažkokia tai maža dėmelė. Va čia va. Kažkokia tai padėlimo jau. Čiu. Penktas. Na, labai rūpi man išimt dar tą atseit blogą įstumoklį. Čia yra vat. Na, vakar man pasibaigė kortelėje atmintis ir nenufilmavau aš to pačio problematiškiausio stūmoklio. Va štai kaip jis atrodo. Ta išlūžusi dalis, ties ta išlūžusia dalim yra gana stiprūs subraižymai. Jie eina ir per žiedus, ir per patį stūmoklį. Antras kompresinis žiedas užstrigęs ir užstrigęs tepalinis žiedas. Yra dar vat toks vat šitoj vietoj, gal ant saulės čia geriau matys. Va, įmušimas viršui. Ties briauna. Irgi padėlė kažkaip keistai. Na ir yra priešingoj pusėje dar vat subraižymai, va tokie irgi gana ryškus. Žodžiu, abiejose pusėse ties pirštu yra, nežinau, gal matysit, tokioj šviesoj geriau. Čia ir va čia. O čia ir tas išmušimas. Va šioks toks yra, va štai va čia. Bet už tai guoliai, tai nežinau, man jie atrodo visai kaip nauji. Visi žiedai vaikšto. Sakyčiau, kaip ir viskas būtų neblogai, jeigu ne tas baisus surūdijęs tepalas emulsija. Na ir indeklas tai, na kaip ir visi. Iš kitos pusės apžiūrinėdamas aš tą antrą cilindrą, matau va tokius labai ryškius, aiškius dryžius kažkokius, už kurių kliūna pirštas. Va šitos va, ir šitą va, ir šitą va. Ir man dabar visiškai baisu pasidarė, kad čia bus įtrūkimai. Tai jeigu įtrūkimai, tai tada viskas šitam blokui tikriausiai. Čia jau nei pataisyti, nei nieko. Tai žiauriai esu nusivylęs ir išsigandęs. Gal taip ir nėra, bet kažkaip labai man tai panašu. Nukrito visiškai ūpas man, kai aš apžiūrėjau tą antrą cilindrą iš kitos pusės su įtartinais tokiais dryžiais, gal ten įtrūkimais, nežinau, dabar kažkaip
jau entuziazmo žymiai mažiau man liko. Na, bet vis tiek jau turbūt reikia išsiardyti šitą dalį pilnai. Kietai čia laikosi kažko tai. Na, yra brūkštelėjimas vienas. Vis tik tai tam trečiam stūmoklyje yra va čia va pažeidimas, subraižymas, susiaurėjęs to žiedo griovelis. Nu, perinam prie 7 cilindro, stūmoklio, pažymėta, kad 7. Šitame yra kažkoks tai subraižymas. Netgi kažkaip malonu pamatyti kažkokį tai tikro gyvenimo atributą. Va. Baisios tos rūdys, bet kai nusivalo, tai nusivalo. Aiškiai matomas subraižymas. 4 cilindras, nuimam 4 stūmoklį. Šitas turbūt lengviausiai išsiėmė iš visų. Čia žiedai vaikšto puikiai. Paskutinis 8. Žiedai laisvi. Nu, čia vat yra vat kažkoks tai bumtelėjimas, va. Sudedam atgal čia viską.